Taigi mes dabar pažiūrėjome įvairius vertinimo metodus, bent į porą skirtingų visai vertinimo formų. This is a good time to get to where we are because it's lunchtime now, so after lunch this is what we'll do. Ir mes dabar jau artėjame prie pietų pertraukos, o štai ką mes darysime po pietų. I'd like to talk a little bit about what we do with the marks we've got. Where do we go from here? Aš šiek tiek jums pakalbėsiu apie tai, o kągi toliau mes darome su tais balais, kuriuos mes jau pasiekėme tokių formų pagalba. And how do we add them up? How do we translate the marks we've marked out of 25 into a percentage point? That sort of thing. Nu, pavyzdžiui, kaip jeigu mes gauname 25 balus, tai kaip mes juos paverčiame procentais ir panašius dalykus. So that we finish up with a mark, a single mark, which amalgamates, combines all the various methods that we've used to evaluate. Taip, kad mes galų gale gauname tam tikrą labai aiškų vertinimo balą, pažymį galime pavadinti, tam vadovėliui, kad labai būtų aišku, kaip galime palyginti jį su kitais. And this method, this percentage mark, it can be used by teachers with real books, or it can be used by ministries with manuscripts. It's a very flexible system. Ir tą galutinį balą ar procentą gali naudoti tiek ir atskiri mokytojai, tiek ir mokyklos, tiek ir ministerijos. And I should emphasize, you don't need to take this the whole way. You can simply use these forms in a more informal way, not maybe too worried about marks. You can do it either way. So I'm going to show you how to use the mark system as well. Just to have your own opinion. Yeah, yeah. Ir žinoma, galiu pasakyti, kad nebūtina praeiti visą tą procesą, kad pasiekti to galutinio įvertinimo arba balo. Galima tiesiog panaudoti kai kurias dalis arba to proceso kažkurios punktus tam, kad tiesiog susidaryti savo asmeninę nuomonę, savo pasidaryti įvertinimą tam tikro vadovėlio. And we'll look at price, how you include price in your evaluation. Ir pasižiūrėsime į kainą, kaip į tą visą vertinimą mes turėtume dar įvesti ir kainos elementą. And then we can try and apply what we've learned, what we've appreciated so far, to the Lithuanian model, which we've got in front of us. Ir galiausiai mes pažiūrėsime, kaip visą tai, ką mes jau darėme ir sužinojome, galime pritaikyti šiam lietuviškam modeliui, kurį mes jau turime. Ir čia aš tada jau įsiterpsiu po Džeimso Makolo. Iš tikrųjų norėčiau keletą dalykų pasakyti, aišku, susijusių su seminaro turiniu ir keletą dalykų susijusių su, kur Daina kalbėjo apie savarankišką darbą. Ir pirmiausiai tai, aišku, siejant ir vieną ir kitą dalyką, norėčiau gal pabrėžti tai, kad turbūt labai džiugu, kad mes visi susirinkom, buvo praėjęs tam tikras tarpas, mes turim daugybę veiklų, daugybę visokiausių darbų, projektų ir tiek laiko turbūt vėl skirti diskusijoms, kiekvienas iš mūsų tikrai negali čia susėsti, diskutuoti, spręsti vienokius ar kitokius dalykus. Ir aš galvoju, kad svarbu buvo, ką ir Džeimsas kalbėjo, gal pasitikrinti, kur mes šiandien esam, kokia yra situacija, gal daugelis dalykų yra žinomi, bet aišku, tos visos diskusijos skatina tokį kaip ir požiūrį keitimąsi, pradedi galvoti, o kokios šio problemos, pavyzdžiui, net ir aš pats padariau išvadą, galvojau iki šiol, kad su dizainu, su maketu yra kur kas geresnė situacija, bet iš tikrųjų ir ten yra daugybė problemų, kaip ir su turiniu. Aišku, yra ir gerų dalykų, negalima viską suvesti vien tik tai ir kalbėti apie negatyvą. Tai toliau galbūt pereinant prie tos savarankiškos užduoties, tiesiog tardamiesi su Džeimsu, kalbėdami apie tai, ką jis kalbėjo, apie tuos dalykus, kurie yra su vertinimu susiję, pagalvojome būtent, kad gal būtų naudinga tą laiką skirtą savarankiškai užduočiai, vėliau, kada mes susitiksime tose kitose seminaruose, tai yra vasario pabaigoje, kovo vidury, būtent padaryti galbūt tokius darbus. Manom, kad galbūt ir būtų prasmingi jie, taip galvoja ir Džeimsas, teko dar pakalbėti ir su kolegomis vertintojais, jie irgi kai kurios dalykus pasakė, tai šiaip galvojame taip, kad
Džeimsas pateikė įvairiausių kriterijų, modelių, aspektų. Mes kiekvienas irgi žinom įvairiausius irgi niuansus vertinimo, turim savo kriterijus, turime tam tikrą projektą kriterijų, turim savo matymus. Tai užduotis, kurią mes norėtumėm pasakyti arba nubrėžti gal šiandien gaires, po to atsiųsime visą tą informaciją, būtų tokia, kad remiantis galbūt tai, kas buvo seminaro metu pristatyta, ką mes darėme grupėse, prie stalų, pabandyti reiškia iš esamų kriterijų, iš tų kriterijų, kuriuos galbūt Džeimsas pristatė, susidaryti savo individualų kriterijų arba įvertinimo lapą. Ne modelį, bet galbūt kriterijų tokį lapą, kaip čia mes dirbome praktiniuose tuose užsiėmimuose. Tai, sakau, remiantis ir savo patyrimu ir tą naują informaciją. Toliau pabandyti remiantis tais kriterijais, tų kriterijų lapų, įvertinti pasirinktą vadovėlį. Tiesiog išbandyti būtent tą savo susikurtą modelį. Ir, aišku, seminaruose, kurie vyks, kaip Daiva kalbėjo, vasario pabaigoj, kovo viduryje, mes datas dar paderinsim, tai ir būtų, pristatyti tą modelį, įvertinimą, kaip sekėsi reiškia šitą, ir, aišku, pakomentuoti, kuo šitas jūsų sukurtas modelis iš tikrųjų padeda įvertinti ir pasirinkti gerą vadovėlį. Tai aš čia gal norėčiau dar pabrėžti keletą dalykų, pietaujant mes kalbėjom su vertintojais, kas čia būtų svarbu. Turbūt, kaip ir Džeimsas kalbėjo, kad visais aspektais mes neįvertinsim vadovėlio, turbūt gal ir nėra tokios tikimybės, bet turbūt būtų labai svarbu pažvelgti į tos vertinimo kriterijus iš savo dalyko, aišku, nepamirštant ir bendrųjų principų. Ir, aišku, galbūt tuose kriterijuose arba tome kriterijų lape pabrėžti, į ką ir šiandien reikėtų atkreipti dėmesį. Kokios problemos išryškėja. Pavyzdžiui, aš anksčiau kalbėdavau, iš tikrųjų, žiūrėdamas įvairių šalių kriterijus, modelis buvo visą laiką pabrėžiami tie dalykai susiję su įsivertinimu ir vertinimu. Gal šiandien yra kiti dalykai, kur autoriai, sakyčiau, ne tai, kad nepajėgus, bet gal jiems reikia kažkokio grįžtamosios informacijos, reikia šiuo atveju kažkokio paskatinimo, atkreipimo dėmesio tokius probleminius taškus, susijusius su konkretaus dalyko ar kurso vadovėlis. Ir čia dar gal, nežinau, mes irgi derinsime, gal pabandysime, reiškia, atsiųsime jums informaciją, aišku, visą tai aprašė, gal bus galima tai padaryti, netgi elektroninėje erdvėje, nes yra sukurtas toks irgi elektroninė erdvė, net kriterijų, reiškia, ten modelis, gal ten bus galima pildyti, reiškia, tuos kriterijus, sudėlioti, pagal juos įvertinti vadovėlį, ir tą remiantis tą erdvę šiuo atveju pristatyti. Here we are assuming, let's make some assumptions. Čia mes štai darome prielaidą tokią. Let's assume that this is an operation carried out either by the ministry or by the school. It doesn't matter. Ir nesvarbu, kas tai skaičiuotų, ar tai mokykla, ar tai ministerija. Let's assume there are 6 books, all of which you want to evaluate. Sakykime, yra pateikti 6 vadovėliai, kuriuos reikia vertinti. And let's assume further that you are evaluating on the basis of 3 different categories, the ones we've been looking at. Ir, sakykime, mes juos vertiname pagal 3 pateiktas kategorijas iš tų, pagal kurias jūs jau dirbote ir matėte. So, assuming we have 100% as the total score, the total possible theoretical score for a book. Sakysime, visam vadovėlio vertinimui yra skiriama 100%. Let us give 10% of that 100 to price. Ir iš to 100%, 10% yra skiriama kainos kriterijui. It's a relatively low proportion of the total mark, but that's because price is not generally considered to be the most significant determinant. Tai palyginti nedidelis procentas nuo 100, tačiau visgi dabar kaina yra laikoma ne tuo pagrindiniu dalyku, kuris turėtų viską nulemti.
So, you have your 6 books in front of you. Taigi jūs turite prieš save 6 vadovėlius, skirtingus. Let's assume that they are all different prices. Some are more expensive than others. Ir jie matyti yra skirtingos kainos, kai kurių kaina mažesnė, kitų didesnė. We can assess them in the following way. Ir taip galima vertinti pagal kainą. First of all, you look at the 6 books and you select the one which has the cheapest price. Pirmiausia, jūs pažiūrite į visų 6 kainą, išrinkate tą vadovėlį, kurio kaina mažiausia. And let's just say the one with the cheapest price is 20 litres. Na ir sakykime, ta mažiausia kaina, arba žemiausia kaina, kaip čia parašyta, yra 20 litrų. You then consider the book under consideration. In other words, the book which you wish to evaluate. Ir po to jūs paimate tą vadovėlį, kurį jūs tikrai norite įvertinti. And let's assume that that is this very book. It's the cheapest book. This is the one you want to evaluate. Ir sakykime, tai pasitaiko, kad tai yra tas vadovėlis, kuris yra mažiausias ar žemiausios kainos. Ir tą kainą ir jūs vertinate. You then divide the lowest price by the price of the book you are considering. Ir tada jums reikia tiesiog padalinti tą žemiausią kainą iš kainos to vadovėlio, kurį jūs vertinate. And that in this case means 20 divided by 20. Ir šiuo atveju, tai yra 20 ir 20, viens iš kito padalinus, gauname. And because it is the cheapest one, clearly it's the best price. And Ir kadangi matome, kad šiuo atveju tai yra žemiausia kaina, vadinasi, tai ir geriausia kaina. And therefore it gets the full score. It gets 10 out of 10. Ir tokiu būdu tas vadovėlis gauna pagal savo kainą visus 10 balų. Kitaip tariant, 10%. So it's not only the cheapest, it's the one you're looking at this very moment. Taigi šiuo atveju tai ne tik pigiausias vadovėlis arba su žemiausia kaina turintis vadovėlis, bet ir būtent tas, kurį jūs šiuo metu norėsite vertinti. So 10% or 10 out of 10, this is the one which scores highest, and it's the only one at that price, let's assume. Tai, sakykime, tai ir yra tas vienas vadovėlis, kuris turi tą žemiausią kainą, taigi 10% visi, kiek galima surinkti. Now we can scroll down a bit. Na ir dabar pažiūrėkime į kitą variantą. Okay, so now let's look at the second book, which we pick up. Ir tai būtų jau kitas vadovėlis, kurį mes pasirenkame. And let's assume that the price of this book is 25 litres. Ir sakykime, to vertinimo vadovėlio kaina yra 25 litai. So we do the sum again. Ir darome tą patį. And the top line, the price of the lowest price available of all the books, which is 20. Mes matome vėl, kad žemiausia kaina visų šių 6 vadovėlių, kitaip tariant, vadovėlis turintis žemiausią kainą, tai yra 20 litų. Divided by the price of the book which you are now looking at, which is 25. 20 litų žemiausią kainą daliname iš kainos to vadovėlio, kurį mes dabar jau vertiname, žiūrime į jį. Tai 20-25, taip sakant, 4/5, tai sudaro. 20 as a proportion of 25 is exactly the same as 4 as a proportion of 5. Ir 4/5 nuo 10 yra 8%. And 4/5 of 10% is 8%. O tai yra 8%, kitaip tariant, nuo 10 tai yra 8 balų. So this book gets 8 points out of 10. In other words, 8% of the 10%. Tai yra 8% nuo 10% arba 8 balų nuo 10. And you then continue to do that exercise with all the books in front of you. Ir tokiu pat būdu jūs galite kainos prasme, pagal kainos kriterijų, įvertinti visos tas 6 vadovėlius, kuriuos jūs tuo metu turite. So they might score a whole range, 10%, 8%, 6%, 4%, who knows? Ir kiti gali būti arba surinkti ir 6%, 4%, 2%. It's a simple formula. Tai yra labai paprasta formulė. But it does allow you to include price in your total 100. Tačiau leidžia jums būtent kainos prasme įvesti tą dalį, kuris sudaro kainą, į visą jūsų vertinimo vadovėlio balų skaičių. Arba procentinė išraiška. No one is saying that the price element is mandatory. You don't have to have price. Ir nebūtinai kainos kriterijus turi būti privalomas. Kartais tiesiog galima jį visai nevertinti. But it is useful to consider having price as one of your criteria if, for example,
the ministry or the country is operating on a very tight budget. Tačiau vis tik tai yra kartais naudinga ir daroma, ypač tose šalyse, kur ministerijos arba mokyklų, pavyzdžiui, biudžetai yra riboti. So you can imagine in the very early days when I was first doing this work in Centro, in the former Soviet Union, in the early 90s, price was very important because there was no money, just a few shekels were available. Ir tikriausiai galite įsivaizduoti, kad kai aš dirbau kai kuriuose buvusios Sovietų Sąjungos šalyse praeito šimtmečio 90-ame dešimtmetyje, arba net jau pradžioje, be abejo, šis kainų kriterijus buvo labai svarbus. So it was quite common to have ministries who wanted price to be worth 40%. Ir buvo visai nenuostabu ir suprantama, kai kurios ministerijos tų šalių norėjo, kad kainos kriterijus būtų įvertinamas net apie 40%. Because the priority was to get books into the hands of children, and the quality of the books was almost a secondary thought. Ir tada prioritetas, aišku, buvo kitas, tam, kad apskritai visi vaikai gautų kokius nors vadovėlius, o tai reiškia, kad kokybės kriterijus tikrai nebuvo pirmas, jis buvo žemiau šioje skalėje. And those of you who were teaching, maybe at that time, if any of you were, will remember that curriculum revision was in hand, everybody was worried about the history syllabus, it was a very difficult time. Ir kai kas iš jūsų matyt, galbūt ir prisimena, jeigu teko mokyti, dėstyti tais laikais, tai matyt irgi galite pasakyti, kad tai buvo sunkus laikai, kada programos buvo revizuojamos, reformuojamos, turint galvoje istorijos dėstymą ir taip toliau. So price was pretty important. Todėl kaina ir šitas kriterijus buvo labai svarbus. I would suggest that now, 20-something years later, price is not so important, but it's still worth thinking about. Man regis, kad dabar praėjus 20 ir daugiau metų kaina nebėl yra jau to tiek svarbi, tačiau visgi tai yra kriterijus, apie kurį dar vis reikia pagalvoti. And one of the reasons why price is not so significant now is because of competition. Ir matyt, viena iš priežasčių, kodėl kaina nėra tokia svarbi, yra ta, kad dabar egzistuoja konkurencija. Publishers, let's assume there are 5 or 6 main publishers. Ir sakykime, yra 5-6 pagrindiniai leidėjai šalyje. In a country of this size, it's the same as Scotland, usually about 4 or 5 or 6 publishers. Na, sakysime, tokioje šalyje kaip Lietuva arba Škotija, nuo 4 iki 6 pagrindinių leidėjų. That's to say, publishers who really know how to publish school books, not just any publisher. Kitaip tariant, būtent tie leidėjai, kurie iš tikrųjų žino, kaip reikia leisti vadovėlius, o ne šiaip bet kokias knygas. Generally speaking, this results in a degree of price equalization. In other words, publishers know they can't afford to be too expensive because they will be out of touch with their competitors. Ir tai reiškia, kad praktiškai tos kainos skirtingų leidėjų vadovėlių prasme niveliuojasi, nes leidėjai irgi supranta, jeigu jie pareikalaus per daug aukštų kainų, tai jie kažkaip iškris iš to konteksto. So, it's a reasonable assumption that those countries that operate systems, evaluation systems, now have price as probably the least significant of their criteria. Ir tokiu atveju tos šalys, kurios kaip tik turi tokią vertinimo sistemą, jos žino ir tai atsižvelgia, kad matyt kaina dabar darosi jau toli gražu ne svarbus prioritetas. If indeed they have price at all. Ir kai kurios netgi visai atsisako tokio